Gyventi kūne. Kviečiu atrasti naujų ir pritaikomų būdų pažinti ir puoselėti savo kūną, smalsiai patyrinėti jį per fizinę, psichologinę ir emocinę prizmę. Tinklalaidė kuriama mylintiems sportą, besirūpinantiems savo sveikata ir tokiems kaip aš, kurie nujaučia, kad kūnas gali daugiau nei atrodo ir slepia daugiau nei galime suvokti. Jeigu aš tik tai bandysiu daryti kažką daugiau, negu mano realybė leidžia šiuo metu, kad irgi nebus gerai, nes tada persitreniruoju, pervargsti ir išvis tada niekas nesidaro gyvenime. Ir visi norėtų tokios dienos, kad mes gerai įsimiegam, kokybiškai nusiemam savo pasunkintą antklodę, įsimiegoję ten 9 valandas, skiriam pirmą pusvalandį dėkingumo dienoraščio pildymui. Dauguma tų idealių planų ir patarimų jie visiškai nepadaromi, netinkami ir jie geri, intencijos jų gal ir geros, bet jie nieko bendro neturi su realiu gyvenimu. Taip kaip dauguma žmonių pradeda bėgti ar kaip susipažįsta su bėgimu, tai tikrai nėra sveika bėgti. Bet bėgimas nežaloja, žaloja tik tai bėgimas negudriai. Nuo to, kas atrodo lengva, dar numesk gerokai, taip, kad atrodytų, kad jau, taigi sušalsiu tai bėgdamas. Labai dažnai būna, kad šiaip jie gyvena streso aplinkoj, tada jų treniruotės yra grinai apie stresą ir dar jie neturi jokių priemonių, kaip išeiti iš to streso. Nes, pavyzdžiui, išėjimas į parasimpatinę būseną, į tą nusiraminimą, jisai nebūtinai yra malonus. Paimk jį, ištemk ir pasakyk, tau reikia dabar 30 minučių medituoti, tai jis išeis iš proto. Mūsų nervų sistemai prognozuojama realybė yra visą laiką daug geriau negu neapibrėžtumas. Sveiki klausantieji antrojo tinklalaidės epizodo. Šiandien pakalbėsim tema, kuri pasidaro labai aktuali pavasarį. Dar žiema, bet jau po truputį ruošiam bėgimo batelius, man atrodo. Pasikalbėsim apie bėgimą. Ir dar paliesim judėjimą antroje širdies zonoje. Tai čia tokia tema, kuri dabar visur linksniuojama. Daug kas apie tai kalba, šiek tiek susimąsto jau turbūt. Į studiją pasikviečiau Joną Žakaitį. Labas, Jonai. Labas, labą dieną visiems. Labai smagu, kad atėjai, nes tikrai daug žinai apie šitą temą ir norėčiau trumpai tave pristatyti. Jonas yra kineziterapeutas, bėgikas, bėgimo treneris, vienas iš klubo Love Streams Running įkūrėjų, taip pat ir Full Gas Academy vaikų ir jaunimo lengvosios atletikos akademijos, vienas iš iniciatorių, treneris. Žinau, kad ir pats turi tinklalaidę ir jūsų klubas kuria lygiai taip pat turinį, tai tau tikrai nebus nauja prie to mikrofono pasėdėti. Taip, dabar kai išvardinai visus tos darbus ir pareigas, tai net pavargau vien klausyti. Bet tikiuosi, kad kažką pasakysiu naudingo. Aš ir žinok, irgi vardinama ir rašydama galvoju, kaip žmonės spėja tiek daug kepurių vienu metu nešiot, bet... Kai yra iš tikro visa paslaptis, tai gera komanda ir ne pagalbininkai, o žmonės, kurie iš tikro daro, o tokie kaip aš, tai tik tai tada freeridina, žinai. Čia labai svarbus momentas ir apie žmonės, su kuriais darai veiklas ir apie apskritai buvimą bendruomenį mes pasikalbėsim šiandien, nes čia toks labai svarbus klausimas bėgime. Aš apskritai nesu pati didelė bėgikė, mano didžiausia įveikta distancija pusmaratonis. Kai bėgau jį, tai nelabai turėjau supratimo, kaip ten ką daryti. Atsimenu, jau 16 kilometrą bėgo kraujas iš nosies, tai toks žinai. Jau pasportavus buvai lengvai, o treniravausi jam ar bėgai tiesiog iš bendro išsilavinimo? Treniravausi, bet tuo metu mano vienintelės žinios tai buvo parsisiųsti appsą ir ten, žinai, pagal tas visas rekomendacijas, kiek bėgti per savaitę, bėgioti. Greitai, lėtai, čia jau nesupratau šitų dalykų, nežinojau, kuo tai skiriasi, tiesiog bėgti, sunku, bet bėgi, nes turi tikslą. Taip, klasika. Čia ir pradžiai dažnai suveikia, vis tiek įveikiai, ką norėjai padarėjai. Taip. Bet... Kraujas iš nosies ar ne, bet nubėgai. Taip, tai čia dar toks gal savo ypatingai įsivardinimas, kad net, žinai, tokiam aplinkybėm galima, bet dabar jau suprantu, kad galima daug maloniau bėgioti ir tas bėgimas daug daugiau naudos gali teikti. Tikrai taip.
Man atrodo, kad daugam iš šalies įdomu visą laiką pamatyti, kaip atrodo trenerio rutina, kaip bėgiko rutina atrodo, tai kaip atrodo tavo sporto savaitė. Vat jau šiandien susitikom, sakiau, 18 kilų prabėgta. Taip. Tai papasako, kiek per savaitę nubėgi, kiek apskritai galbūt ir kažkokio kito tipo treniruočių turi, kad žmonės galėtų tokį žvilgsnį užmesti. Nu, tai čia turbūt reikėtų vis tiek, nes taip gal skamba, gal kai kam, aš įsivaizduoju, taip įspūdingai arba net gąsdinančiai, kad čia paėmė iš šito nubėgo 18 kilų ir taip didžiąją dalį laiko, tai taip dabar mano režimas yra visai kitoks. Nu, tai jo, kontekstas, kad aš jau tą darau virš 10 metų, praktiškai nuolatos kasdien bėgioju jau virš 10 metų. Tai tas stažas jau toks tikrai nemažas ir praėjau gyvenime visokius epizodus nuo to, kai tikrai treniruodavausi jau semi-profesionaliai, beveik profesionaliai, bėgiodavau didžiulius atstumus, dalyvaudavau varžybose, ultramaratonuose, ten ir toks buvo jau režimas toks bent jau treniruočių prasme, tai ar tai profesionalaus sportininko. Tai dabar yra labai labai viskas skirtingai mano gyvenime, nes ir auginu Miką, 2,5 metų bernioką, ir tų visai darbų nemažai turiu, ir sportininkus treniruoju rytais ir vakarais. Tai žodžiu, ir pacientus priminėjau, tai jau man toksai kažkokį rimtesnį treniruočių režimą dabar kaip ir neina kalba, yra daugiau toks išgyvenimo režimas. Tai aš dabar per paskutinius kelis metus labai taip ieškojau savo, labai taip ūkiškai to tokio fizinio krūvio, kuris man būtų ir pakankamas, kad aš jausčiaus, kad sportuoju, kad aš jaučiu, kad mano kūnas yra tokiam fitnese, kuris man pačiam patinka, nes man turbūt kaip ir daug kas jau yra ilgai sportavęs ištvermės sportus, tai labiausiai nemėgsta to jausmo, kai tu esi labai nefit. Negalėjimo atlikti kažko gyvenime jausmas yra labai nemalonus. Tai aš žinau tą savo tokią plintusą žemiau, kurio nenoriu krist, bet tuo tarpu ir žinau, kad jeigu aš tik tai bandysiu daryti kažką daugiau, negu mano realybė leidžia šiuo metu, kad irgi nebus gerai, nes tada persitreniruoju, pervargsti ir iš vis tada niekas nesidaro gyvenime. Tai čia ilgas intro, tai dabar toksai supratau, kad man geriausiai veikia, kai aš bėgu šiek tiek daugiau, tai taip sakant, stengiuosi surinkti per savaitę bent 100, bet dažnai 110-120 km, kas nėra taip jau mažai, kaip dirbančiam ir dar tėčiui jaunam ir taip toliau, bet aš nedarau jokių treniruočių. Tai aš bėgioju visą laiką tik pirmoje zonoje, kartais antroje zonoje, bet dažniausiai pirmoje zonoje. Tai yra treniruotės, kurios nesukelia didelio streso, jos yra energetiškai labai pigios, nestimuliuoja visai ir endokrininės sistemos neigiamai ir šitą nekelia dar papildomą man gyvenime streso, bet labai, labai padeda palaikyti tą fitnesą. Ir vieną kartą stengiuosi jau irgi būtinai, čia su komanda mes turim labai gražią tradiciją, visi treneriai ir visi sportininkai penktadieniais susitinkam Blockboxing gym'e su puikiu mūsų atletinio rengimo treneriu Domantu, padarom visi kartu vieną bendro fizinio treniruotę. Tai irgi tas pajutau, kad prie visos aerobinės veiklos būtinai dar reikalinga ta bent jau viena, šiaip norėčiau 2 pasidaryti, jeigu laiko būtų, bet realistiškai gaunas viena treniruotė. Tai tokia ir savaitė. Daug pirmos zonos, viena jėgos treniruotė ir stengiuosi tiesiog palaikyti reguliarumą. 100-110 km per savaitę, ne? Palyginimui maratonininkai pasaulio elitiniai kiek bėga? 300 ir virš, ne? Per 300 savaitę. Jau bėga išskirtinai, gal Kelvin Kiptum, dabar tas naujausias pasaulio rekordininkas, jisai bėga šiaip, elitiniai maratonininkai bėga kažkur nuo 160 iki 180 km. Tai yra smarkiai gerokai daugiau negu aš, aišku, bet aš tikrai nepretenduoju šiuo metu net ir stipraus mėgėjo statusą. Tai. Man labai pažįstamas šitas ieškojimas balanso, lygiai taip pat, kai balansuoji tarp šeimos, darbų ir visų savo atsakomybių. Toks krūvis, kuris atneštų didžiausią naudą, mažiausią žalą. Ne? Visiškai, Eglė, sutinku.
informacija, kuri ateina apie tą patį longevity, apie sportą, apie treniruotės, mums ateina dažniausiai mes išgirstam tą tobulą scenarijų A planą, kaip kad turėtų būti. Ir visi norėtų tokios dienos, kad mes gerai įsimiegam, kokybiškai nusiemam savo pasunkintą anklodę, įsimiegoję ten 9 valandas, skiriam pirmą pusvalandį dėkingumo dienoraščio pildymui, tada ten išgeriam kažkokį papildų kompleksą, padarom meditaciją, tada nestresingai pradedam dieną ir tai, žodžiu, tai visiškai aišku, kad čia yra visiška nesąmonė, taip nieks negyvena, tai nėra realus gyvenimas, dauguma tų idealių planų ir patarimų jie visiškai nepadaromi, netinkami ir jie geri, intencijos jų gal ir geros, bet jie nieko bendro neturi su realiu gyvenimu. Pats dabar tą labai patiriu, kad labai svarbu suprasti, kur tu esi, kas yra tavo gyvenimo realybė, kai kurie dalykai, kurių tu tiesiog negali pakeisti ir tada pabandyti prie jų kaip manoma geriausiai prisiderinti. Žmonėms užtrunka visai pasišnekėti apie tai, kad jie įsivaizduoja, kad jie turėtų daryti vienus dalykus, bet net nemato, kad jie net neturi net šanso to daryti. Kad, pavyzdžiui, gal 1 ir 2 savaitės galėtų pasitreniruoti pagal tobulą Ironmano pasiruošimo režimą, bet kuris gal reikalauja 14 valandų sporto, bet tada tą 14 valandų sportą tu turi po jo atsistatyti. Bet tada tu, kai padarai treniruotę, tu neini miegot, tu eini ir su 2 vaikais į batutų parką. Tai yra ne tas pats, kas nepinti. tai žodžiu, čia irgi jau nukrypau gal lankas, bet mintis aiškiai, kad suprasti, koks yra tas realus grafikas arba realus pakeliamas krūvis, tai yra labai nelengva. Aš pati visai neseniai patyriau, nes grįžau pilnai į sportą kaip darbą ir į tai grįžau dar visiškai būdama pilnu tempu motinystėje. Ir galvoju, aš kaip trenerė turiu sportuoti tiek ir tiek, čia mano tikslas, mano tokie lūkesčiai savo, 2 savaitės ten kokio maksimalaus krūvo ir tada krentu 4 dienom į lovą, nebegaliu nei bėgti. Visiškai pervargus, taip. Ir tada stop, gerai, trenerė, atsimink, kad sportas ir progresas yra apie atsigavimą, tai kiek atsigavimo buvo per šią savaitę. Tai man dėl to labai labai svarbus momentas, kad tu bėgioji daug, bet bėgi pirmoji, kartais antroji zonoje, ne? Apie tai daug kalbėsim šiandien. 2 momentai. Vienas tai, kad klausantis irgi labai realistiškai pasižiūrėtų į savo situaciją. Jeigu Jonas bėga 110 km per savaitę ir sako, kad tai gal, čia dar nėra kažkas jau čia tokio, bet įsivertinti, kad kiekvienam iš mūsų tas kiekis yra skirtingas. Tai kaip aš ir sakiau, tai yra 10 metų labai labai nuoseklaus kasdieninio treniravimuose tam pasiekti, kad man dabar 100 km nubėgti yra labai lengva, netgi mažoka. Bet čia, tai reikia žinoti kontekstą. Ir kitas momentas, ta pirma zona, tai kaip jinai pas tave atrodo, koks tavo pulsas arba koks tavo tempas yra pirmoji zonai. Kad žinot, kaip atrodo bėgiko tikro pirma zona. Taip, tai čia labai individualu ir turbūt, jeigu palygintume kokį Sanę Sorokiną arba Igną Barsevičių, kurie yra stipriausi ultramaratonininkai ir mane, tai tarp mūsų būtų didelis atotrukis. Bet turbūt palyginus mane ir žmogų, kuris tik tai pradėjo bėgioti, tai irgi būtų įspūdingas tas atotrukis. Tai čia viskas labai taip reikia irgi, kaip treneris dirbdamas su žmonėm, labai irgi dažnai tą pokalbį turim, kad noris visą laiką lygintis, bet reikia labai taip žiūrėti į savo progresą ir labai žiūrėti, kur tu esi, nebandyti kažkaip šokti arba ten prisikabinti prie skaičiukų, ypač treniruotėse, nes treniruotės yra tik tai tikslas dažniausiai kažkokiom tik tai priemonė varžybom kažkokiom, bet jos neturėtų būti tikslas. Bet atsakant tavo klausimą, neužsituščia žodžiaujant, tai mano pirma zona yra kažkur taip iki 135-140 pulso, tai dūžių per minutę. Tai pagal testus visokiausius, kuriuos jau esu daug visokių pasidaręs pakeliui, tai jau pakankamai gerai tą žinau ir labai jau gerai jaučiu. Ir ta forma, man tai yra vienas iš geriausių formos indikatorių, nes kai jau būnu top formos, tai jau būna, kad kartais bėgu prie 140 pulso ir tai 4 minučių 20 per kilometrą. Tai jau toks, bet čia jau žinau, kad kai jau tai būna, tai tada tikrai gera forma.
kai tokia vidutiniška, tai būna po 4,5, 4,50, kai jau visai prasta, tai būna apie 5. Nu, tai tas didžiulis iš tikrųjų rėžis, didžiulis sviravimas. Tai labai, bet aš jau žinau, man geriausias indikatorius, kai jau matau savo pirmos zonos pulsą ir greitį, aš suprantu maždaug, kaip aš iš tikrųjų jaučiuosi ir kokia čia situacija. Aš kodėl klausiu, nes tiem, kurie dar tik pirmą, antrą kartą išgirsta apie šitą zonų reikalą visą, tai galvoja, kiek įmanoma pasistumėti ir matai, kad tau pirma zona, tu ten tik eini ir atrodo labai beviltiška, tai pakalbėsim šiek tiek apie tą ego klausimą, kur šiek tiek tokį... Bet turiu dar pasiruošus tokią frazę iš vienos knygos, palyginimą, kurį teko skaityti, kad bėgimas yra lyg vairavimo išgėrus atitikmuo sporto pasaulyje, kurį laiką gali nelaimės išvengti, netgi pasilinksminti, tačiau už kampo visada laukia katastrofa. Ir daug kas bėgimą linksniuoja kaip nesveikas sąnariams, apskritai žalinga, ypatingai bėgimas asfaltu. Tai ar bėgti sveika? Jo, tai čia geras klausimas ir manau, kad taip kaip dauguma žmonių pradeda bėgti ar kaip susipažįsta su bėgimu, tai tikrai nėra sveika bėgti. Nes tai yra tikrai intensyvus sportas, tai yra nuolatinis šuoliavimas nuo kojos ant kojos, kad ir nedidelės atotrankos, bet tai vis dėlto kur kas potencialiai traumingesnis sportas negu važiuoti dviračiu ar kažką ten, nežinau, lipti sienom. Su juo bėgant, jeigu tu bėgi bet kaip ir neišmanai visai tų bazinių principų treniruočių, kas daugumai žmonių, kurie nespecialistai, tai kodėl jie turėtų išmanyti, natūralu, kad neišmano. Tai labai lengva pridaryti visokių nesąmonių ir dėl to tikrai lengva susitraumuoti. Nieks turbūt neplanuotų be priežiūros pradėti boksuotis, pavyzdžiui, arba užsiminėti kažkokiais ten tokiais sportais, kurie reikalauja to būtinai techninio žinojimo. Bet bėgimas visi atrodo, kad, užsidėjau savo krepšinio batus nuo mokyklos laikų, kurios dar turiu, užsidėjau kažkokią tai ten treningus, jau kurių nebenaudoju ir pirmin. Ir viskas bus gerai. Tai dažnai nebūna gerai. Ir tada dėl to atsiranda tokia reputacija, kad bėgimas ten žaloja. Bet bėgimas nežaloja. Žaloja tik tai bėgimas negudriai. Tai jeigu žinai, kaip bėgti, ar kiekvienam, tuomet bėgimas yra sveikas? Čia geras klausimas, bet čia reikia truputį tada taip žingsnį atgal žengti ir atgal jo ir pakalbėti. Labai naudinga būtų apie tas zonas ir fiziologiją. Prie ko aš vedu, kad ne visiems žmonėm netgi rekomenduotina būtų bėgioti. Arba tai neturėtų būti jų pagrindinė aerobinė veikla. Todėl, kad ir tai nebūtinai kalbu apie žmonės su dideliu viršsvoriu, kur daug kas įsivaizduotų turbūt, kad jau jiems tai tikrai nereikėtų bėgioti, tai irgi nebūtinai tiesa. Bet daugiau gal tiem žmonėm, kurie, pavyzdžiui, yra labai nefit. Tai net neįtikėtina, kaip dažnai būna, pavyzdžiui, žmonės, kurie daug sportuoja salėj, tarkim, kurie nėra pasyvūs, bet jie tiesiog yra, pavyzdžiui, aerobiškai labai silpni ir nepasiruošę. Ir jie gali, pavyzdžiui, tos vadinamos antros zonos išvis neturėti. Ir tas labai įdomu, kaip mes darom testus, kaip čia paprastai papasakot, nes principas tai yra, kodėl iš vis tos zonos aktualu. Tai taip padeda testuojant vis prie intensyvėjančio krūvio, kaip paprastai testus daro, ar tai būtų laktato testas, ar vadų max testas deguonies, tai ką mes darom iš esmės, žiūrim, kaip žmogus prie vis didėjančio intensyvumo pratimo, tai ar tai būtų bėgimas, ar tai dviratis, mes žiūrim, kaip veikia jo energetika. Ir matom, kad pas gerai, pavyzdžiui, treniruotus sportininkus, kurį laiką tas intensyvumas, greitis vis didėja, arba, pavyzdžiui, dviračio vatai vis didėja, bet žmogaus laktatas nekyla ir deguonies, pavyzdžiui, suvartojimo kreivė, ten kvėpavimo yra labai lygi. Tai mes žinom, kad nors energetiškai jam reikia sugeneruoti vis daugiau, taip sakant, vatų, vis daugiau kalorijų atiduoda, bet tai jis padaro grynai aerobiniu būdu. Kad jo kūnas sugeba praktiškai vien deguonies apytaką mitochondrijose, su tokiose ląstelėse raumenyse sugeba pagaminti ir išvalyti visą žodžio energiją, kuri reikalinga tam pratimui.
Ir tada pas visus neišvengiamai yra jau kažkurio metu lūžis jau prie tam tikro greičio arba prie tam tikro intensyvumo, jau mes nebesugebame aerobiškai tos energijos pagaminti ir tada organizmas eina į tokią turbinos režimą, kad dabar jau metam visus angliavandenius, tada mes visą tą riebalų, pavyzdžiui, oksidaciją riebalų, perdirbimo energiją praktiškai sustabdom ir tada pradedam greitai iš kepenų ir raumenų šauti glikogeną arba angliavandenius ir jais, taip sakant, gaminti kuo daugiau energijos, nes jau kitaip kūnas nebespėja ir nebepaėgia. Čia iki šiol aišku, ne šitą kreivę, tai kad aš per daug irgi nenoriu sudėtingai nulysti, bet tai svarbu žinot, kad tas lūžis, kada mes jau perinam iš tos tokios dizelinio režimo, to tokio neįtin galingo, bet su kuriuo mes sugebam labai taupiai ir labai ilgai dirbti, perinam į tą jau turbininį tokį režimą. Tai yra tas slengstis, paprastai tai yra tas pirmas laktato slengstis arba ten pirmas ventiliacinis slengstis ir jisai yra ta vieta, kur jau žmogus iš antros zonos pereina į ten aukštesnės zonas. Tai, ką aš norėjau dabar pasakyti visą šitą teoriją, tam, kad kai yra žmonės visai netreniruoti, turiu omeny, kad jie neturi ištvermės treniruočių jokio backgroundo. Tai pas juos labai dažnai būna, kad vos jie pradeda judėti, net ir labai nedidelio intensyvumo darydami, pavyzdžiui, bėgimą ar ten minimą, jų laktato kreivė iškart šauna į viršų. Vadinasi, kad jie energetiškai net neturi kito būdo, kaip tik naudoti labai daug angliavandenių, labai netaupiai ir labai stresingai, nes kartu su angliavandeniais įsiskiria, kaip tu turbūt ir žinai, kad kortizolis, adrenalinas, visi tie hormonai, kurie labai užgreitina angliavandenių apytaką, tai čia yra kaip ir vienas mechanizmas. Tai jeigu mes sunaudojam daug angliavandenių, neišvengiamai kartu su tuo bus labai daug ir streso hormonų. Tai vadinasi, poveikis tos treniruotės nervų sistemai, visam kūno atsistatymui visai kitoks. Tai va čia ir dažnai būna, kai žmonės pasidaro testus, net nustemba, kad jiems užtenka vos pradėti judėti ir jau jie iškart išeina į tas 3-4 zonas. Bet jie to nejaučia. Ir čia va yra dar kitas labai įdomus paradoksas, nes sako, bet man lengva. Čia labai sudėtinga suprast, kad kai tu esi labai mažo treniruotumo, tavo kūnui kartais net nesijaučia tai, kad tu labai sunkiai treniruojas, nes tavo bendras tas mechaninis outputas yra labai nedidelis. Čia kaip palyginus su dviračiu gera analogija, kad ten mažo treniruotumo ten žmogui dažnai jau tas lūžis laktato būna prie kokio 100 vatų. Tuo tarpu profesionaliam dviratininkui tai gali būti prie 300 vatų. Tai tarp 100 ir 300 vatų yra milžiniškas skirtumas. Tai tiek, kiek tu turi įdėti energijos, kad išsuktos pedalus, tai yra kaip diena ir naktis. Bet energetiškai tie žmonės yra lygiai ten pat. Tam neprofesionaliam tik tą pradėjus judėti žmogui, jam tai yra vis tiek, jo kūnui tai yra sąlyginai nedaug. 100 vatų išstumti mes galėtume turbūt dabar imti ir čia pusę dienos taip mint. Tuo tarpu jau profesionaliam dviratininkui 300 vatų, net jeigu jis ir gali tą padaryti, tai jau nėra lengva, nes jau tavo raumenis turi dirbti žymiai sunkiau, tai jau yra iš esmės sunku. Joks dviratininkas profesionalus nenuspręstų savo išminti ir lengvai prasiminti 300 vatų arba ten 3 minučių bėgime ekvivalentas būtų peisų. Tokio nekiltų tokia mintis, nes tai tiesiog sunku. Tu energetiškai gali, bet tai labai sunku. Tuo tarpu mėgėjam dažnai būna jiems energetiškai labai sunku, bet fiziškai lengva. Ir čia va tokios būna žirklės. Tai aš šiek tiek net ir stringu, man sunku iki galo paaiškinti, kodėl taip yra. Čia reikėtų, lengviausia būtų pademonstruoti su žiūrint testų kreivės, bet gal šiek tiek paaiškinu tą mintį, kodėl taip atsitinka. Ir tada žmonės labai nustemba, kad kartais, kai supranta, kad tikrai būti pirmoji zonai ir tikrai atlikti aerobinės treniruotės, jiems tiesiog reikia eiti. Ir geriausiu atveju greitai, to kartais tiesiog eiti. Ir kad jeigu jie pradeda nors kiek intensyviau bėgti, jie iš karto jau pradeda daryti anaerobinės treniruotės, nors jiems tai visai netrodo taip. Tai čia toks ilgas monologas, atsiprašau, kad užsišnekėjau. Viskas gerai, aš galvoju, kad daug informacijos, kuri gali būti
suprantama sportuojančiam žmogui, šiek tiek sunkiau galbūt suvirškinama žmogui, kuris mažiau tuo domisi, bet iš karto atėjo tokia mintis, kai žmonės bėgioja dėl riebalų deginimo, išbėga tarsi lengvai. Bėgimas taip gan asocijuojasi, bėgiojimas, ne, su riebalų deginimu. Nu, va, ten pavasarį paruošti kūną vasarai ir panašiai. Ir nutinka toks paradoksas, kai mes nežinom savo tų visų energijos apytakų, nesam prasitestavę, nesekam, bėgam tarsi riebalų deginimui, bet jisai vyksta tik tai toj pirmoj, antroj zonai. Būtent taip. Paskui jau gaminasi stresas, jau visiškai iš kitur imamos medžiagos bėgimui. Mes pabėgiojam, jaučiamės pavargę, jaučiamės šiek tiek netgi sunerimę, užstresavę galbūt. Svoris ir riebalai nedega, viskas ten, žodžiu, neveikia taip, kaip norisi. Tai paprasta tokia motyvacija pastebėt, gal pasimatuot. Ir iš karto tada kyla klausimas, kaip įsivertinti savo. Yra, man atrodo, 2 būdai. Vienas yra pastangų skalė, kiek pastangos įdedam, ar kalbėjimo testas, o kitas jau matuoti, ne? Jo, blemba, aš tai net šiandien bėgdamas apšilimą apie tai galvojau, apie tą pastangų skalę. Nežinau, kad yra ir treneriai, kurie dirba tik tai pagal pastangų skalę. Ir šiaip mes naudojam ir visus testus darant visą laiką greta pulso, tempeiso, laktato mes ir tą RPI pastangą irgi matuojam. Bet su jie yra sunku, tikrai sunku, nes yra dalis žmonių, iš mano praktikos, kurie vos pradeda judėti ir yra jau 6 iš 10. Ir yra žmonių, kuriems yra 1 iš 10, tol kol kaip tau pradeda kraujas iš nosies bėgti, nu tada gal 2 iš 10. Bet jie neturi to tokio jausmo. Tai o kas ta pastangų skalė? Trumpai papasakok. Taip, tai pastangų skalė sporto moksle ir sporte tai yra pats įprasčiausias įrankis, tai yra Borgo skalė, tai dažniausiai būna arba 20 skalė, kur yra 20 jau super sunku ir 1 labai lengva, arba mes naudojam tai nuo 1 iki 10, kur jau 10 tai kraujas iš nosies, 1 tai labai labai lengva. Nu, ir tiesiog tada žmogus pagal tai įsivertina savo pastangą ir grupiniam lygmenį, tą reikia pasakyti, nes ir tyrimai rodo, kad grupiniam lygmenį tai yra tos pastangos yra pakankamai tikslios ir sutampa su tais slenksčiais. Tai irgi pagal mūsų duomenis, kai mes naudojam 10, nu tą skalę 10, tai kažkur pirmas slengstis tas būna, kur jau pirmas slengstis, tai reikia pabrėžti ten, kur baigėsi antra zona. Tai kur jau perini iš 2 į 3, tai būna kažkur apie 5-6, nu maksimum 6 iš 10. Tada antras slengstis ten būna, tai yra kur baigęs 3 zona, būna paprastai po 7-8, nu ir ten jau daugiau, tai jau būna 4-5 zona. Pirma zona dažniausiai būna maksimum 3-4 iš 10. Tai šituos skaičius žinantis žmogus jau gali šiek tiek pradėti kalibruotis. Bet sakau, grupiniam lygmenį tai yra visai adekvatu, pasiteisina, bet visą laiką bus tie žmonės, kurie yra išimtis iš taisyklės, kurie arba labai save pasaugos, arba visiškai galvos, kad čia kiaurai sienas galima vaikščioti ir iš vis tos Borgo skalės net neverta daugiau negu 3 iš vis niekam duoti. O kaip tada yra su kalbėjimo testu, kad paprastai įsivertint, kiek tu čia lygiai tas pats dalykas, kad yra dalis žmonių, kurie, kaip, pavyzdžiui, aš esu geras, blogas pavyzdys, aš galiu pakankamai lengvai, pilnai sakiniais kalbėti, būdamas jau 4 zonoje ir darydamas labai sunkiai treniruotę. Ir yra kitų žmonių, kurie sunkiai kvėpuoja ir sunkiai kalba net ir lengvai bėgdami, bet gali labai labai pagreitėti. Tai irgi čia nėra kažkoks garantuotas atsakymas, bet bendrai paėmus, jeigu mes norim pataikyti 1 ar 2 zoną, tai tikrai turi būti tokia pastanga, ypač 1 zonai, kad mes galėtume tą pratimą daryti, pavyzdžiui, darydami arba bėgdami pliurpti telefonu. Taip ne tik, kad pilnai sakiniais, bet tiesiog pliurpti. Tai mes su sportininkais, kai išbėgiam ir darom apšilimą, kur jau tikrai 1 zonai, tai mes plepam. Nu, tikrai girdis iš toli, kad bėgam ir plepam. Tai jau tada tikrai žinom, kad esam 1 zonai. Jeigu jau taip šaudaisi tik sakiniais, taip po vieną kitą jau, bet jau nenori plėstis į atsakymus,
tai jau tikrai nesi pirmoji zonai. Tai šiek tiek tai padeda orientuotis, kai nėra nieko geresnio, tai va tai, ką įvarnau, gali šiek tiek atsiremti tai, bet tai tikrai nebus taip tikslu, kaip kad testai parodytų. Testai tikrai tiksliausias būdas, bet dar galima naudoti išmanųjį laikrodį, ne? Ir aš kiek žinau, koks Garminas ganėtinai tiksliai matuoja. Irgi daliai pataiko, daliai labai nepataiko. Tai vat su Garminu, pavyzdžiui, tai nėra taip, kad labai siūlyčiau pasitikėti. Gal net sakyčiau, jeigu reiktų rinktis tarp RPI, to vat pastangos skalės ir Garmino, tai aš rinkčiaus geriau pastangos skalę. Supratau. Tai čia tiesiog galvoju, pačioj pradžioje nepaminėjom, bet tos zonos yra 5, jos yra matuojamos vat, ir išmaniuosiuose laikrodžiuose, ir kraujo testuose, krūvio metu ir panašiai, bet, taip, pirmam pasibandymui tai tikrai galima pasižiūrėti tą laikrodį, bent jau suvokti, kur ten, kaip kas skiriasi galbūt. Galima. Ten jo, smarkiai neprisiriš, bet jo, tiesiog manau, kad, jeigu taip pradedant, jeigu taip, žmogus, sakykime, norėtume duoti kažkokį gerą bičiulišką patarimą žmogui, kuris tik tai pradeda bėgioti, tai visi bėgimai turėtų būti tokie net per lengvi, kad, nes čia beveik vienareikšmiškai, nes visą laiką nebuvo turbūt, gal vieną kokį atvejį sugalvočiau, bet iš tikrai jau dabar, gerokai virš 100 jau žmonių, su kuriais teko dirbti taip ilgesnį laiką, tai beveik nebūna taip, kad sakyčiau, tau reikia greičiau bėgti lengvus bėgimus. Visą laiką reikia stabdyti. Tai aš tikrai drąsiai sakyti, kad nuo to, kas atrodo lengva, dar numesk gerokai, taip, kad atrodytų, kad jau, taigi sušalsiu tai bėgdamas. Tai va ten ir bus ta pirma zona. Tai tikrai geriau visą laiką, jeigu neaišku, visą laiką geriau rinktis lėtesnį variantą. Va čia irgi svarbu pasakyti, todėl, kad jeigu net ir testuose labai gražiai matosi, kad tarkim, kai žiūrim deguonies apytakos testus ir matom tą riebalų oksidacijos kreivę, tai jinai taip užkyla gana greitai iki maksimumo. Tada tas maksimumas laikos, kur antra zona baigės, dažnai su antra zona ten yra tas labai staigus kritimas, kai mes, kaip ir pasako, kur mes nustojam oksiduoti riebalus ir labai šauna angliavandenių sunaudojimas ir laktatas dėl to. Tai ta riebalų oksidacijos kreivė atrodo toksai kaip didelis dramblys, jisai tokia didelė nugara ir po to staigus kritimas. Tai jeigu mes būsim jos ten uodegoj, mes iš esmės gausim labai panašią naudą ir fiziologiškai tai bus labai panašios adaptacijos, jeigu kad būtume prie jų zonos antros pabaigos. Tai ką aš noriu pasakyti, kad žymiai labiau apsimoka geriau klysti tą mažesnę pusę, nes mes vis tiek būsim fiziologiškai toj maksimalioje riebalų oksidacijos zonai, negu kad truputį per greit ir tada mes visiškai pereisim į kitą režimą, nes tas pokytis jau kaip pasiekis slenkstį yra labai radikalus ir greitas ir iš esmės kita energetika. Tai dėl to geriau visą laiką rinktis ramesnį variantą. Aš taip susivokiau ką tik, kad mes perėjom, kad reiktų toj pirmoje antroje zonoje bėgioti, bet nepakalbėjom kodėl, ką duoda ir gal galim taip gan buitiškai, žinai, kad susivokti, kuo čia ypatinga ta pirma antra zona. Tai kaip aš jau truputį užsiminiau apie tai, kad tai yra tokios kaip zonos, kur organizmas gal labiausiai adaptuojas prie efektyvaus, energetiškai būti efektyvus, iš to ir atsiranda ištvermė. Tai pagrindinės tokios adaptacijos yra, kad dirbančios raumenyse atsiranda labai daug mitochondrijų. Tai mitochondrijos yra tos ląstelės, kurios dabar apie jas ir longevity pasaulyje visur labai daug kalbama, bei ir pelnytai. Tai yra labai įdomios tokios bakterinės kilmės ląstelės, kurios ir yra ta galutinė tokia vieta, kur pagaminama ATP arba ta energija, kurią raumuo susitraukimui panaudoja ir ten vyksta
vyksta ta apytaka, kur mes paimam arba riebiąsias rūgštis, arba angliavandenius, arba net laktatą ir jį konvertuojam į ATP. Tai vyksta mitochondrijose. Žodžiu, paprastai tariant, kuo mes jų turim daugiau kūne, tuo yra geriau. Tai visapusiškai, nes tada visos tos mitochondrijos, jos dirba nuolatos. Jos yra tas mūsų juodadarbės tokios, dėl to jos ir vadina kaip power plant of a cell, kad kaip ląstelių fabrikai. Tai mums jų reikia kuo didesnio tinklo ir kuo daugiau. Ir tai jau moksle tikrai įrodyta, kad būtent žemų intensyvumo treniruotės ištvermės didina mitochondrijų kiekį. Tai po to dar yra kiti parametrai, jų galingumas, ten kvėpavimo galimybės, tai tuos dalykus gali įtakoti ir aukšto intensyvumo treniruotėm. Bet aukšto intensyvumo treniruotės nepadeda didinti jų kiekio, kas labai svarbu. Tai būtent pirma ir antra zona yra ta vieta, kur mitochondrijos dar susitvarko taip energetiškai susitvarko su energijos poreikiais ir jos gauna labai gerą stimulą vis jų dauginti, nes jų tą tinklą. Tai čia yra pagrindinė tokia jų raumenų nauda. Ir aišku, tada atsiranda visa kaskada kitų dalykų, tai kad mes sugebam būtent nepereiti prie vis didesnio fizinio apkrovimo, mes sugebam nepereiti tą stresinį atsaką. Nes kai mitochondrijos veikia be to oksidacinio streso, kuris jau po to jau kaip čia per daug giliai biochemija, kad nelys, bet kaip ir papasakau, kai jau mes pradedam naudoti jau daugiausiai angliavandenius kaip kurą, tai neišvengiamai susiję ir su endokriniais pokyčiais, nes kaip ir įdomiai yra ten tokius tyrimai, kurie rodo, kad laktato kreivė praktiškai atkartoja kortizolio ir adrenalino kreivę. Tai jeigu mes ištreniruojam save, kad mes esam labai efektyvūs pirmojo antro zono ir tos pirmo antro zono, kaip ar tuos dviratininkus, kurie sugeba prie 300 vatų išbūti iki pirmo slenksčio, iki to energijos pokyčio, tai gali įsivaizduoti, kiek jie atsparus yra fiziniam stresui. Nes viskas, kas jiems atsitinka, juos tik tai truputį paprovokuoja, bet tai neišmuša jų sistemos į tą jau labai radikalią streso būseną, jeigu aišku, ką čia noriu pasakyti. Tai irgi pirma ir antra zona, tai sutampa ir su tuo, kiek ta parasimpatinė nervų sistema sugeba susitvarkyti su krūviu. Tai veikia, žodžiu, visas įmanomas sistemas, nekalbant jau apie tai, kad širdies yra adaptacijos, kraujagyslių, kapiliarų tinklas raumenyse plečiasi. Ir ten krūva tokių dalykų, kai kurie persidengia tie naudingi dalykai ir su aukšto intensyvumo treniruotėm, nes tikrai ten širdį gali treniruoti ir aukšto intensyvumo ten treniruotėm, arba ten crossfitų, high intensity training ir taip toliau. Tai ne aš jokių būdų nesakau, kad ištvermės treniruotės arba pirma antra zona yra čia kažkoks auksinis ten gralis, šventas gralis ir čia vienintelis būdas, bet tam tikri fitneso komponentai arba sveikatos komponentai yra vystomi praktiškai vien tik šitom treniruotėm ir dėl to svarbu jas daryti tiksliai ir svarbu suprasti, ką jos daro. Man toks iškart atėjo pavyzdys, žmonės, kurie sportuoja, galbūt bus tai patyrę, ypatingai jautresni, kai sportuoja kažkokią aukšto intensyvumo treniruotę ir gale sukyla nerimas arba toks neaiškumo jausmas, toks sutrikimas, lyg tai kažkas negerai, nors atrodo tiesiog širdis pradeda dirbti stipriau, kažkurio metu ten užkyla pulsas ir dabar viskas susidėlioja į vietas, kad įsijungia simpatinė nervų sistema. Būtent. Ir mes atsiduriam stresiniai situacijoje sportuodami ir po to, aišku, jeigu taisyklingai viską darant, reikėtų iš jos išeiti, ramiai nuleisti krūvį. Jos nereikėtų, čia labai geras tavo pastebėjimas ir tai tavo savijauta, kurią tu apibūdinai, tai būtent tai ir yra dėl to, kad mes išprovokuojam labai jau simpatinį atsaką ir dėl to mes esam strese. Tai yra pats tikriausias stresas, tas bazinis gyvūniškas stresas, kurį mes sukeliam savo per tas aukšto intensyvumo treniruotės. Ir tai nereiškia, kad tai yra blogai.
blogai. Tai turi vietą, tai turi savo funkciją. Mes turim sugebėti ir tą stresą sukelt, prie jo adaptuotis ir iš jo išeiti. Bet yra problema tame, kad kai mes jau nieko kito nebedarom, kai tos treniruotės yra vien tik tai tos jų streso tokios, tas yra, kad dažniausiai profesionalūs sportininkai, jie polarizuoja, jie pirma, kad jie žymiai pajėgesni, tada jie padaro tų stresingų treniruočių, padaro ramių, skiria laiko atsistatymui ir taip toliau, o su mėgėjais arba žmonės, kurie sveikatimui sportuoja, labai dažnai būna, kad šiaip jie gyvena streso aplinkoje, tada jų treniruotės yra grinai apie stresą ir dar jie neturi jokių priemonių, kaip išeiti iš to streso. Tai gaunas, kad jie tiesiog krauna streso blynus vieną ant kito ir dar užpila streso aliejų. tai gaunas tada visai nekoks patiekalas. Dėl to čia daugumai mėgėjų reikia mokytis, išeiti iš to streso ir pavyzdžiui, sportuoti, nekeliant savo streso. Man tada ateina iš karto ego problema. Aišku, čia, kadangi iš moteriškos perspektyvos sakau, atrodo, kad vyrai daugiau su jie susiduria, moterim kaip ir lengviau priimti tai, kad gal man reikia eiti, o ne bėgti, nors norėčiau bėgti, kad būtų toj pirmoje, antroje zonai. Tai kaip tu dažnai, Jonai, irgi susiduri, mokydamas, treniruodamas bėgiojančių žmonės su ta ego problema, kad aš čia per lėtai bėgu, čia nesąmonė. Jo, tai labai geras klausimas ir ne tik tai, kad kaip treneris susiduriu, aš ir pats savo kailiu labai tą patyręs esu, nes čia tokia, toks vos ne kaip refleksas, tu visą laiką stengiasi, visą laiką nenori kažkam nusileisti, nenori ten jausti silpnesnis negu buvai ir ten, kai pavyzdžiui, ten, kaip ir sakiau, ir man būna, kad matau objektyviai, kad fitnesas nėra toks geras, bet kažkaip nesinori savo to pripažinti ir galvoju, čia biški pabėgsiu aukštesnių pulsų, gal rytoj ramesnių, taip ir pradedi save apgaudinėti. Tai čia visiems tas, čia yra labai natūralu ir aš tą suprantu. Tai dėl to mano galva ir kaip mes treniruojam pagal mūsų klubo metodiką, tai pats geriausias būdas tai yra turėti kažkokias išorinės metrikas, įsitestuoti ir turėti skaičius prieš akis, kurie kur kas mažiau meluoja negu tu pats savo. tai labai padeda, nes kai žinai, pavyzdžiui, kad tavo ten koks nors aerobinis slenkstis yra pagal tokį pulsą ir tu matai, kad tu tiesiog norėdamas būti to pulso rėmose, tu turi bėgti gerokai lėčiau. Bet tai neprimk asmeniškai to, tai tiesiog taip yra šią akimirką, taip, ir tu gal treniruosies ir tai pasikeis ir žymiai tu pagreitėsi, bet šiandien yra taip. Ir tada, tai irgi tada kaip treneris tu nesakai to kaip kažkokio asmeninio nuosprendžio, kad tu man atrodai nepajėgus, dėl to turi lėčiau. Ne, tiesiog duomenys taip sako ir mes tikime tais skaičiukais, kuriuos matom. Tai taip lengviau yra susitart. Tai man toks iš to ego, atsakant tavo klausimą, labiausiai padeda išeiti objektyvios metrikos. O toks paskatinimas ir gal stimulas, tai kad tu bėgiojant toj pirmoje, antroje zonoje sportuojant ir didini savo pajėgumą, iš esmės efektyviausiai, aš kaip suprantu, ne? Visiškai ir tai yra turbūt irgi trenerio darbą dirbant pagal tai mūsų metodiką, kur mes labai daug dėmesio skiriam pirmos ir antros zonos treniravimui. Tai aš praktiškai be išimčių žinau, kad kai pradedu, tarkim, su naujų bėgikų dirbti, kad visą laiką bus tas pokalbis apie tai, kodėl man reikia taip lėtai bėgti ir kad bus tas pasitikėjimo toks slengstis, kur tikrai galvos, ar čia tikrai mano geras pasirinkimas šitas treneris ir šitą metodiką, čia kažkokia skamba nesąmonė, kodėl dabar taip lėtai. Tai aš žinau, kad tada jau reikia, taip sakant, prašyti žmogaus tiesiog duoti tau kredito, pasitikėjimo, bet tada ateina dažniausiai, beveik visą laiką ateina tas lūžis, kai žmogus pamato, kad jisai bėga vis tuo pačiu pulsu, sakykime, pirmoji zonai, bet po kelių savaičių arba po kelių mėnesių, kartais ilgiau užtrunka, bet tas greitis pradeda didėti. Ir tada irgi labai pasitarnauja tos objektyvios metrikos, nes tu supranti, kad pulsas tas pats, pastanga ta pati, bet aš bėgu minutę greičiau kilometrų negu kai pradėjau treniruotis. Tai tu supranti, aš bėgu ne todėl, kad labiau stengiuosi, arba kad čia geresnė diena, arba kad aš labiau noriu, bet tiesiog mano kūnas jisai sugeba 10 sekundžių greičiau nubėgti kilometrą
tom pačiom sąnaudom, negu kad ten prieš kelis mėnesius. Ir kai šitą pajunti ir supranti, tada atsiranda motyvacija, kad šitos jau treniruotės tikrai veikia ir tada pamatai tą naudą visą. Bet čia toksai procesas. Mhm. Ir man norisi grįžti truputėlį prie tos streso temos. Primint, ką Jonas sakė, kad pirma, antra zona įjungia parasimpatinę nervų sistemą, tai jinai atsakinga už atsipalaidavimą, poilsį, atsigavimą ir panašiai. Joje dirbant galima net padėti po treniruotę savo atsigauti, turėti tą tokį gerą poilsį. Ir aš kiek esu girdėjus ir gal net ir iš tavęs, kad yra jau nemažai tyrimų, kaip tas sportas žemam intensyvume padeda gydyti nerimą, depresiją ir kitus tokius psichologinius susirgymus. Taip. Gali čia šitoj temai truputėlį? Žinoma, tai yra tikrai tų tyrimų ir apie ištvermės sportus ir depresiją ir mentalinius susirgymus, tai čia iš vis atskira labai didelė tema, bet jeigu kalbėt labai siaurai ir mechanistiškai apie tą parasimpatinę ir simpatinę nervų sistemas ir kaip veikia jas sportai, tai yra tikrai tyrimų, kurie rodo, kad buvimas toj pirmojo, antrojo zonai iki laktato slenksčio arba iki ventiliacinio slenksčio. Jeigu mes tenai sportuojam ilgesnį laiką, tai ir tyrimai, ką rodo, kad mūsų, tarkim, HRV, širdies variabilumas, kuris yra pats geriausias indeksas parasimpatinės nervų sistemos aktyvumo. Trumpai tariant, kuo didesnis HRV, tuo aktyvesnis klajoklis nervas, tuo aktyvesnė parasimpatinė sistema. Aš pridėsiu tą HRV, dabar irgi galima pasižiūrėti savo išmaniuosiuose. Taip, jau jį dabar beveik visi laikrodžiai ir Apple Watch ir kiti labai matuoja, jį labai nesunku pasimatuoti. Tai, žodžiu, tai tas treniruotės pirmoji zonai pakelia HRV. Tai kuo tu netgi ilgiau ten pabūni, proto ribose, bet tu stimuliuoji savo tą parasimpatinę sistemą. Ir šitas efektas visiškai dingsta, jeigu tu pradedi daryti aukšto intensyvumo treniruotės, nes aukšto intensyvumo treniruotės dėl tų dalykų, apie kuriuos šnekėjom, jos visiškai numuša tą HRV. Taip smarkiai, keliasdešimt vienetų. Tai dėl to tas buvimas pirmoji zonoje, aš irgi taip dabar, kai papasakau savo tą režimą, tai aš, pavyzdžiui, labai suprantu, kad aš natūraliai tiesiog atėjau iki tos pirmos zonos treniruočių, nes daug kas dabar aplinkui gyvenime yra streso šaltiniai man, streso gerąja prasme, bet vis dėlto streso. Tai treniruotės man turi padėti atsigauti nuo jo, o ne dar dėti į tą pintinę streso daugiau. Ir aš žinau, kad po tos pirmos zonos treniruočių aš jaučiuos geriau, jeigu aš tikrai darau. Jeigu aš darau ten 3-4 zonos treniruotės, mano atsistatymas labai greitai krenta žemynės, aš tiesiog net neturiu pajėgumo atsistatyti nuo tų treniruočių šiuo metu. Ir tai tas labai įdomu ir čia labai svarbu. Dar kitas yra paradoksas, šitą temą kalbant, kurį aš pastebėjau ir ant savęs, gal tik tai iš tikrųjų ne taip ir seniai, bet po to labai daug apie tai galvojau, kad kai įsivaizduojam žodį stresas, mes iš karto turim blogas asociacijas, kad kažkas yra negerai, kad kažkas nepavyksta, kažkokie barniai, konfliktai, nesėkmės, tai yra stresas. Bet stresas yra bet kokios emocijos. Visos emocijos yra simpatinės. Net jeigu tu esi ir geros nuotaikos, jeigu tu esi, sakykime, euforijoje, tai jau visai akivaizdu, bet jeigu tu šiaip esi, pavyzdžiui, labai darbingas, toks susihypinęs, labai veržlus ir taip toliau, tu esi streso būsenai. Kartais sunku suprasti, nes mes esam, net jeigu viskas gerai, mes tokiam esam produktyviam strese visą laiką. Visą laiką tas simpatinis aktyvumas labai didelis ir mes tada net ir norim jo vis daugiau. Ir matosi, pavyzdžiui, turbūt, kaip treneriai pastebėjai, kad tam tikro tipo žmonės, kurie yra, tarkim, tokie A tipas, kurie visur nori visko siekti, labai aktyvus ir jie ir treniruotis taip pat nori. Jie tikrai nebus tie žmonės, kurie norės tempimo pratimų arba kvėpavimų, jie nori, raunam čia, bėgam, šokam, high intensity ir reikia daryti. Tai tas labai yra sunku, kad kai tu jau esi tam režime streso, iš jo išeiti nėra lengva, nes tu net nori daryti panašias veiklas ir likti toj būsenoje. Ir tai yra paradoksas, bet taip yra. Ir tas perėjimas dažnai būna net labai sunkus. Nes, pavyzdžiui, išėjimas į parasimpatinę būseną, į tą nusiraminimą, jisai nebūtinai yra malonus.
Ir aš kelis kartus ant savęs tą pastebėjau, kad tas tikras atsipalaidavimas, kartais jisai, tu esi stresą, bet tu visą laiką labai suskaičiavę, žinai viską, kas turi būti, po ko tu sieki tikslo ir staiga, jeigu, pavyzdžiui, išeini tą būseną, kur nėra to, pavyzdžiui, kur nėra apibrėžtumo, nėra kažkokio vektoriaus link, kur tu judi, nėra ten greičio, tai nėra malonus jausmas. Ir dėl to, bent jau man, nes aš esu tas tipas tikrai, kuris mėgsta draskytis, tai dėl to labai yra sunku suprasti, kad dažnai kaip tai jaučiasi ir kaip yra nervų sistema veikiama, yra atvirkščiai susijęti dalykai. Tai, kad stresas gali būti malonu, o parasimpatinė būsena visai nemalonu. Ir dėl to labai painu pasidaro. Bet čia sakau, čia įdomi tema. Ir kažkaip susijęju su tuo, kad daugeliu net ir norintiem pradėti medituoti, pavyzdžiui, ar daryti kažkokias atsipalaidavimo praktikas, be galo sunku. Šakės kaip sunku, taip. Ypač... Čia labai gerai, kad iškėlė tą temą. Jo, jeigu dabar paėmė žmogų, kuris, ten, nežinau, dirba kokiam nors startupė, čia šalia, ir jis ten, nežinau, laukia jo ten produkto pristatymas, koks nors kitą dieną jis ruošia prezentaciją, yra visiškai po 5 kavos ir ten 2 cigarečių ir ten viskas. Ir dabar paimk jį, ištemk ir pasakyk, tau reikia dabar 30 minučių medituoti. Tai jis išeis iš proto. Taip. Čia tas šiftas, kurio tu reikalauji žmogaus, yra toks radikalus, kad jis, ten jis tikrai gali net prie klinikinių psichologinių problemų privesti. Aš pati ant savęs labai gerai žinau. Ir tuo pačiu turiu ir šiokį tokį raktą, kad pavyzdžiui tas išėjimas iš streso gali būti per fizinį aktyvumą, kažkokį, tarkim, vidutinį, tada lėtinant veiklą, taip. Šiek tiek išsikrauni, įeini jau po truputį į tą parasimpatinę nervų sistemą, taip. Ir tada galima pabandyti pamedituoti, atsipalaiduoti, pakvėpuoti, tai kad jau nebūtų tai kardinalu, kad tu bėgi ir tada sustoja, ne? Taip. Tai čia... Visiškai sutinku ir labai faina apie tai kalbamės. Mes dabar kaip klubiečiam irgi savo darom trečiadieniais, ketvirtadieniais turim tokias grupinės bendro fizinio treniruotės. Tai irgi pačioj treniruotės pabaigoj mes padarom box breathing arba kvėpavimo pratimus visi sugulę ir tada į treniruotės pabaigoj, dienos pabaigoj, kai yra viskas suplanuota ir tai labai sisteminga ir žinai protokolą ir žinai taisyklės ir tada į tai gali atsiremti ir šiek tiek tai pradeda veikti, tas parasimpatinis suaktyvinimas. Bet manau, kad teisingai, ką tu sakai, tai negali būti drastiškai į tai iššokama ir dėl to tu turi turėti taisyklės ir turėti tvarką. Ir dar labai padeda, jeigu tu dar darai su kažkuo, nes tada ir įsipareigojimo momentas atsiranda, nes čia lygiai tas pats, kad tu negali, pavyzdžiui, nuo super planingo to tokio labai labai stresinio režimo įeiti į staiga tokį, kur visiškai neapibrėžtas, nes tai, tas ir yra tas shiftas labai labai toksai kelia didžiulį stresą. Dar didesnį stresą. Tai jeigu tu susiplanuoji ir tos treniruotės yra planingos ir jos progresuoja kažkaip, tai yra tikrai, sutinku su tai yra geriausias būdas. Jeigu mes norim, tarkim, išeiti iš streso, valdyti nerimą ir panašiai, kaip ir jau aišku, apkalbėjom, pereiti tą parasimpatinę nervų sistemą, 1-2 zoną. Taip pat bėgimas ar aerobinė veikla yra naudojama ir depresijos gydymui ir aš kaip suprantu, ten jau veikia endokrininė nervų sistema, ane? Kad mes gaminam laimės hormonus, tiesiog chemiškai padedam savo smegenim. Jo, tai šiaip su ta depresijos tema ir bėgimo, čia reikėtų gal mūsų klubo psichoterapeutę Rimą Viliūnienę pakalbinti, labai gera specialistė šitų dalykų, bet iš tikrųjų labai daug yra mechanizmų, kodėl tai yra, nes ten ir šita ir neurotransmitorių veikla suaktyvina ištvermės sporto metu ir visokie tenai neurotropiniai faktoriai keičiami, tai ten mechanistiškai tikrai yra daug labai dalykų, kurie įtakoja teigiamai nervų sistemą, bet gali įvairiai žiūrėti. Aš manau, kad dalis to yra, kad depresija yra kaip, nežinau, čia taip galima sakyti, bet tai kaip tam tikra žmogaus rutina, tiesiog labai ydinga.
Tai yra tam tikras lūpas, užsiciklinimas tam tikram buvime, kuris yra labai nefainas ir nemalonus daugumai žmonių. Tai sportas yra būdas įeiti į kitą ciklą, į kitą tą lūpą. Ir dažnai kaip depresija, man atrodo, gali išgydyti tik tai darydamas fizinius pokyčius, nes jau mintis tavo yra kosmose, ten jau nieko nepadės, galvojimas apie, arba tikrai tai negali būti vienintelė priemonė gydyti depresiją, tai galvoti daugiau apie tai, kaip norėtum nebūti depresijai. Labai retai tai veiksmingas, nes žmonės ir taip nemažai pagalvoja ir tai nelabai padeda. Bet daryti kažką, tai labai padeda. Ir tas labai paprastas, labai konkretus veiksmas, kurį tu gali planingai daryti ir tiesiog mechaniškai ištemti save. Ir taip, man atrodo, tai yra mechanizmas, dėl ko labai nemažai žmonių, aš ir kaip treneris jau esu sutikęs, kurie ir iš depresijų išlipa, ir iš kitokių visokių psichologinių problemų, iš adikcijų, visokių priklausomybių būtent per sportą. Tai dėl to, kad jie pakeičia vieną kilpą elgesio, kita kilpa, tik tai, kad žymiai geresnė. Bet iš esmės jos veikia labai panašiai. Kaip ir priklausomybės. Jo, tai yra dažnai mes keičiam blogesnę, geresnę. Taip, tai yra geroji priklausomybė, tikrai, nes paskutiniu metu net ten skaičiau tokius neuropsichologijos, toks yra Leonard Kozol ir ten jo mokiniai labai įdomus autorius, kur jisai labai labai giliai, taip mechanistiškai lenda į smegenų centrus, kurie už tam tikrus poelgius atsakingi ir jisai ten kalba apie tokią smegenų dalį bazalinę gangliją, kuri yra atsakinga būtent už tokią kaip prognozavimą vertingų mūsų nervo sistemai poelgių ir mes visą laiką gyvenam projekcijose, kad mes kažką padarom ir bus tai kažkoks atsakas iš pasaulio, bus toks rezultatas ir mes tik tai turėdami tas projekcijas ir darom kažkokius poelgius. Visą laiką, kitaip tariant, nervų sistema prognozuoja prieki, kas bus ir tik tai pagal tai kalibruodama ir lygindama savo projekcijas to, kas bus, su to, kas iš tikrųjų atsitiko, mes taip mokinamės ir taip stumimės prie gyvenimą. Tai pagrindinis tas projekcijų šaltinis yra bazalinė ganglija ir tas Leonard Kozol papasako, kodėl mes dažnai įstringam visokias adikcijas arba, pavyzdžiui, kažkokius disfunkcinius santykių paternus, todėl kad bazalinė ganglija renkasi visą laiką dalykus, kurie yra prognozuojami, kad mūsų nervų sistemai prognozuojama realybė yra visą laiką daug geriau negu neapibrėžtumas. Tai net jeigu mes žinom, kad kažką mes prognozuojam ir kažkas bus labai blogai, bet mes žinom, kaip bus. Mes žinom, kad mus nuskriaus, pavyzdžiui, šitas santykis, bet mes jau žinom, nes mus jau kelis kartus nuskriaudė ir mes vis tiek dar čia. Tai mes žinom, kad mes tą kilpą galim sukti ir mes žinom, kad tai bus blogai, bet prognozuojamai blogai. Tuo tarpu kažkokia naujovė yra visiškai neprognozuojama ir mūsų nervų sistemai dažnai tai yra dar žymiai baisiau. Dėl to sunku iš tų kilpų tokių išeiti. Ir manau, išėjimas per sportą tai yra vienas iš būdų, kaip tiesiog pripratinti ir sukalibruoti savo nervų sistemą kitam kilpai, kad kaip aš jaučiuos, kaip bus ir ką galima kartot. Čia, žinai, mes nebe tik tai dėl sportinių pasiekimų, bet dėl emocinės sveikatos labai dažnai renkame sportą. Tai visiškai. Manau, kad beveik, tiesą sakant, net galvojau, kad anksčiau, kol tik tai vienu metu dirbau tik su mėgėjais sportininkais, tai galvojau, kad mėgėjai čia sportuoja dėl kažkokių tenai asmenybinių dalykų, o jau profesionalų sportininkai, tai jie jau ten jau dirba kaip darbą. Bet dabar, kai jau pradėjau dirbti su profesionaliais sportininkais, suprantu, kad ne, jie lygiai taip pat visi per sportą iš tikrųjų sprendžia ir bando suprasti savo gyvenimus ir save ir susitvarkyti su savim, susitvarkyti su savo aplinka, su savo vidum ir sportas visiems, nesvarbu, kas tu esi, tai yra būtent ta priemonė. Aš prisimenu praeitą pokalbį, ten kalbėjau su Greta Puzonė apie kvėpavimą ir šaltį ir mes kažkaip paskui gal netgi ne pokalbio metu išsidiskutavom, kad tarkim
šaltam vandenį reikia ten minutę, 1,5-2 minučių, kad pradėtų skirtis laimės hormonai ir tada tokį duotų apdovanojimo jausmą. Ar yra bėgime kažkoks toks laikas, kada jau pradeda tarsi skirtis laimės hormonai, kad gautum tiesiog tokį automatinį pasitenkinimą? Taip, geras klausimas. Manau, kad čia aš sugrįšiu gal prie to atsakymo, ką aš prieš tai kalbėjau, kad, kaip ir sakiau, kad dažnai tas toks pakylėtumo jausmas ir jausmas tokio labai aiškumo, tokio užsivedimo, to endorfinų tokio jausmo, jisai dažniausiai ateina su stresu. Jisai ateina su, dėl to, pavyzdžiui, šaltas vanduo, tas šokas savo sukeltas išėjimas greit iš to šoko, aukšto intensyvumo treniruotės, tai žymiai greičiau duoda tą tokį dopamininį pasitenkinimą. Tuo tarpu ramios treniruotės arba net gal esi irgi buvus tuose, pavyzdžiui, ramaus kvėpavimo sesijose, kur esi tikrai labai ilgą laiką kvėpavime ir kartais emocijos, kurios išlenda visai nebūna fainos. Kai tikrai atsipalaiduoji, tikrai nusiramini ir kartais išlenda iš rūsio baubai ir emociškai nėra lengva. Tai čia reikia šitų dalykų nesumaišyti, kad, nes jeigu bėgsi intensyviai, tai labai lengva tos per minutę gauni adrenalino tokį būstą, kad labai pasijauti toksai visas lengvai apsvaigęs maloniai. Bet ar to nuolatos reikia? Aš manau, kad kaip tik to mažiau reikia. Nereikia apsigauti vien šiuo metu, šią akimirką besijaučiančią tą gerą savijautą, nes jinai gali būti apgaulinga. Ačiū, Jonai, už tokią mokslinę ir šiek tiek gal labiau pagristą dalį visą, ne, už tą tokią rimtąją tarsi ir dabar man dar pabaigai norisi apie tiesiog priklausimą bendruomeniai pakalbėti, nes iš tavęs girdžiu ir tavo klausantis irgi ankstesnių laidų, kurias kalbėjęs, dalyvavęs, jis girdis tas noras priklausyti bendruomeniai, tiek kol studijavai, kai paskui dirbai su menu, tada bėgimas, ne, visur bendruomenė. Tai kaip atrodo priklausimas bėgimo bendruomeniai, bėgimo klubui? Pastaraisiais metais aš visko jau dabar ir amžėjantis toks esu ir treneris, ir sportininkas, tai vis suprantu, kad tai yra tikrai turbūt pagrindinė dalis. Man tai nėra nieko svarbesnio, nes tas supratimas, kai kažką, pavyzdžiui, padarai tikrai kartu, tikrai kaip komanda, gal kituose sportuose tai savaime suprantama ten komandinėse, bet bėgime, kai jauti, kad ten, tarkim, arba dirbdama su profesionaliu sportininku kažką, kad reikia visos komandos žmonių, kurie kažką nuveiktų, arba kai matai, kad ten dirbdama su trenerių komanda pasieki kažkokių rezultatų. Žodžiu, tas jausmas, kai padarai kažką kaip komanda, yra 10-eriopai malonesnis negu kažkoks pasiekimas asmeninis. Tai ir tai man užtruko gyvenime tikrai nemažai laiko, kad suprasčiau šitos dalykus, nes aš toksai buvau visą laiką mėgėjęs viską daryti pats, daug ir ant savęs daug atsakomybių, bet ir daug tokio ego buvo. Tai dabar tas po truputį tirpsta ir atsiranda žymiai gražesni jausmai ir dėl to tas buvimas bendruomenė ir mūsų klube, ypač kaip matau, kad vis daugiau žmonių įsitraukia ir pradeda, nes mes turim tam tikras bendras veiklas, bet mes kaip treneriai nesistengiam ten kažkaip per daug daryti patys. Mes su visais pasižiūrim, bet nėra, kad ten darytume labai daug veiklų, bet vis dabar daugiau, pavyzdžiui, bėgikų ten pradeda patys organizuoti treniruotės, netgi patys kelionės organizuoti, klubo bendras stovyklas, tada ten kažkokius pasirūpina nežinau, nuolaidom kavai, klubiečiam galiojančios ir visokių tokių dalykų, ir tada jauti, kad kiekvienas tas mažas prisidėjimas bendram labui, jisai labai labai eksponentiškai tada visą tą gerumo jausmą padidina. Tai žodžiu, tai čia aš jau apsiseilėjęs kalbu, kaip tai gerai, bet tai iš tikrųjų labai nuostabus dalykas. Neišgirdau nei vieno žodžio, kad bėgimo klubas yra apie tai, kad kartu pabėgioti. Tai yra daug daugiau. Taip, tikrai daug daugiau. Bet tai ir papletkinti kartu bėgant ir pasidalinti visokiom aktualijom, pasiskūsti ir ten tiesiog gyvenimas. Vat iš karto iš to bėgiojimo grupėje atrodo kyla klausimas, tai kaip ten tada sekti savo
kūną, sekti savo metrikas ir nepasiduoti kito tempui, nepradėti lygintis ir panašiai. Tai vat dar šitas momentas, kaip tai... Tai mes klube, pavyzdžiui, sprendžiam taip, kad šiaip būtinai reikia skirstytis grupeliam pagal pajėgumą, jeigu bėgi kartu, nes visą laiką tas, kas yra silpniausias, būna labiausiai nuskriaustas, nes dažniausiai silpniausiam bėgikui tenka derintis tada ir jisai padaro ne tą treniruotę, kurią reikia. Tai tik tai juokais klube, sakoma, kad kai jau bėgi su treneriu, tada išimtis. Nes tada jau treneris šalia, tai net jeigu tu nusižengi savo pulso zonom ir bėgi ne to zonų, bet treneris šalia. Tai čia kaip yra indulgencija iš karto išpirkimas. Bet šiaip tai reiktų visą laiką, kai jau sportuoji su stipresniais, tai reikia labai atsargiai arba paprašyti, kad žmogus tikrai derintųsi prie tavęs, arba jeigu negali prisiderinti prie tavęs stipresni, tai tada geriau susirast savo pajėgumo. Bet tikrai dažniausiai nepaina tiek, jeigu bando silpnesnis laikyti stipresnio, tai silpnesniam ne į naudą. Ir pabaigai, kadangi tu esi dar ir filosofas, ne, prie visko, visų tavo titulų. Yra buvęs gyvenimo etapas toks jo. Filosofinis toks klausimas, tiesiog pagal mūsų pavadinimą šitos tinklalaidės, tai ką tau pačiam, Jonai, reiškia gyventi kūne? Jo, gyventi kūne, labai čia platus klausimas. Nežinau, nenoriu aš per daug į lankas čia nukalbėti, bet jo, man turbūt... aš kai išgirstu šitą klausimą, tai turbūt pirma asociacija yra galvojimas apie prioritetą gal veiksmų prieš mintis. Ilgą laiką gyvenime aš taip tuo metu, kai filosofiją studijavau ir tuo labai domėjausi ir toks buvau tikrai žmogus, kur visą laiką mano prioritetas buvo mintis, žodžiai, konceptai, idėjos. O kūnas tai toksai buvo, kažką vis tiek reikia, kad kažkas nuneštų tenai, nežinau, arba pavalgyti, arba kažkur nueiti, tik tai tiek, bet šiaip tai neįdomus dalykas. Tai po to gyvenime tas absoliučiai radikaliai pasikeitė. Ir dabar suprantu, kad būtent veiksmai, fiziniai veiksmai yra viso ko pagrindas. Ir kad pirmiausia reikia žiūrėti ne ką mintis sako, ne ką žodžiai sako, bet ką kūnas daro ir kaip jisai jaučiasi. Ir kad jeigu nori kažkokius pokyčius daryti, irgi pirmiausia reiktų pradėti nuo fizinių pokyčių, nes jeigu nepasikeis fizinės praktikos arba kažkokie realūs veiksmai, ką tavo kūnas daro, jeigu tai nepasikeis, mintis irgi tikrai nepasikeis. Tai tas prioritetų apvertimas, supratimas, kad kūne ir fiziniam judesy yra realybė, o ne mintise. Čia labai supaprastintai, žinoma, aš tai sakau, bet gal mintis aiškiai. Tai čia turbūt man ir reikštų tą gyvenimą kūne. Ačiū tau, Jonai, labai. Labai sveikatą, tikiuosi, neprišnekėjau per daug nesąmonę. Nežinau, pažiūrėsim, paklausysim paskui, bet buvo tikrai labai įdomu, naudinga ir man kažkaip noris taip rezimuoti visą pokalbį, kad svarbu yra ne pats bėgimas, svarbu yra ne pats sportas, o tai kodėl tu tai darai, kaip tu tai darai ir dar su kuo. Jo, visiškai pasirašau po šitą mintim. Ačiū labai, visą. Ačiū tau. Tariu didelį ačiū, kad perklausei šią tinklalaidę ir noriu pakviesti prisidėti prie tolimesnių laidų kūrimo. Ta padaryti gali Contribui platformoje, kur rasi reikalingą paskyrą įvedę žodžius gyventi kūne.